mūsų komisijos pirmininkas apvers smėlio laikrodį, tai reiškia, kad su ta pora mes ir toliau draugausime čia žvaigždžių duetuose. Todėl dabar karšti aplodismentai ir dar didesnis jūsų palaikymas skamba Evelinai Anusauskaitei ir Jurgai Anusauskiniai. Šį vakarą jos čia dainuoja dėl išlikimo. Dėkojame Jurgai, dėkojame Evelinai. Brangios merginos, visai netrukus išmušta akimirka, kada mes sužinosime, koks yra mūsų komisijos pirmininko sprendimas ir verdiktas. Būtent tada ir paaiškės, ar jums šį vakarą atiteks mūsų bičiulių grožio terapijos ir chirurgijos klinikos grožio ir sveikato oazės paguodos prizas po 1000 litų grožio procedūram. Labas vakaras, profesoriau, kreipiamės į jūs ir laukime jūsų verdikto. Nesigilindamas į meninės išraiškos priemonės ir visą tai, ką mačiau, pasakysiu, kad didžiųjų valstybinių švenčių proga Lietuvoje Lietuvos Respublikos prezidentas turi teisę amnestuoti netgi pačius didžiausius nusikaltėlius. Šią savaitę nuvilnijo prabėgo dar garuojančios šviežios kelios bent šventės. Užgavėnės, tarptautinė moteris diena ir žinoma kovo 11-oji. Taigi šią progą aš jūs amnestuoju ir palieku šiame puikiame projekte, įdant kitiems būtų į ką pažiūrėti ir lygiuotis. Dėkojame profesoriui. Smėlio laikrodis jau yra apverstas, reiškia, kad laikas jūsų nesustoja šiame populiariausiame muzikinėme projekte. Ir mes jūs sveikiname garsiais aplodismentais. Anusauskų merginos lieka čia žvaigždžių duetuose. Ačiū jums. Balsų žavintis ne tik jūs, mėly žiūrovai, bet ir verčiantis iš koto mūsų komisiją. Angeliškas balsas. Ir tu supranti, ar ne, jokis angeliškas? Be abejonės. Taigi, scenoje Ilja ir jo mokytoja Vita. Sutikite dar vieną romantišką dainą. Dainos atskrinda iš nereikia.
geto kranto suvirpa sielai smuikas, kai kažko visi netenkam. Ir tavo dienos ašarus lietaus lašais nulijo, vienatvės sunkios rankos laiko jau nebijo. Dėkojame, tai buvo Vita Pimpienė ir jaunasis talentas Ilja. Ir atėjo metas įvertinti pirmąjį šio vakaro pasirodymą. Ir iš karto kreipiamės į ponę Nijolę. Labas vakaras, ponė Nijolė.
Aš norėčiau dar atsigauti truputėlį po šitos dainos ir todėl prašyčiau, kad komisijos pirmininkas pradėtų. Nes kad pirmasis mūsų komisijos šiaip pirmininkas. Šiaip yra pavasaris ir nu, kartais po tokių dainų moterim būna silpna. Tai kad viskas būtų gerai ir jūs liktumėte šį vakarą mūsų komisijoje, mes kreipiamės į mūsų komisijos pirmininką, kuris kaip visada, jeigu tik kas nors negerai, komisijos pirmininkas iš karto yra kraštinis, kaip jūs sakėt. Taip, bet aš ne vienas kraštinis šį vakarą, kadangi aš jau pakalbėjau prieš 10 minučių, tai aš siūlau mūsų kolegai ir pradėti mūsų vakarą iš dešinės pusės krašto. Gerbiamas Alvydai, labas vakaras visų labas pirma. Labas vakaras. Kaip jaučiatės šioje kėdėje? Aš sužavėtas. Ilja ir Vita Pimpienė atrodo puikiai, bet kaip žada ši laida, aš matau, kad čia bus tikrai gerų numerių. Tai jūs aš rašysiu devynetą. Vyresniam vyrui šią dainą reikėtų dainuoti, bet jis yra tobulas vaikas, jis supranta, ką dainuoja. Ir būtų didžiausia nuodėmė parašyti mažiau kaip 10. 10 balų iš ponios Nijolės. Prikipti prie, na tikrai, tobulo dainavimo yra sudėtinga. Bet kam yra komisija? Kam komisija ir yra tam, kad na, išgirstų arba pamatytų, arba bent jau surastų kabliuką, kad galėtų kaip nors pasakyti, kad buvo kažkas ne taip. O ne taip buvo, daina jau skambėjo ne kartą, arba sikliau kartą šiame konkurse ir, na, kaip ir kitų vėlgi porų atžvilgių, tai nėra sąžininga, ta prasme, kad virpinti tais pačiais ir tas pačias sielos kerteles, na, galima kiekvieną kartą ir visą laiką jie bus išaukštinti. Vertinu jos 8, o kadangi aš jame sužadėjęs visą laiką rašyti vienu magaryčiu daugiau, tai šiandien vertinu 9. Dėkojame mūsų pirmininkui. Labas vakaras, ponė Kristina. Labai malonu jūs vėl matyti mūsų komisijoje. Taip atrodo, kad mes čia atsisėdam taip šeštadienio vakarą ir taip savaitę iš savaitės iki pat vasaros. Niekur ir neįsiskiriame. Jūs kaip mūsų, kai esate žvaigždžių duetų mama. Iljos balsas šiandien diapazonas, man atrodo, buvo nuo žemiausių natų iki aukščiausių. Apie švarą aš patylėsiu. Mokytoja dainuoja puikiai. Ir dar didžiausias pliusas, kad šitas vaikas tokiuose metuose, jaunuolis, jaunikaitis ar ne, jisai suvokia, ką jis dainuoja. Pasinėjo natų dainavimas. Jisai dainavo iš visos širdies. Tiek, kiek jis girdi, kiek jis jaučia. Ir negaliu rašyti mažiau kaip 10, nes tai buvo iš tikrųjų tobula. Dėkojame mūsų komisijai už pirmosius vertinimus.